Ponai ir ponios, sielos broliai ir seserys, brangus pakeleiviai, šiais sunkiais, kupinais išbandymų laikais, drąsiai ir ištingai einantis drauge, koja kojon, laisvės, tiesos, pergalės ir šviesos link. Nuoširdžiai džiaugiamės šį vakarą sulaukę jūsų Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Tai Lietuvos kultūros lopšys. Ir šiandien muzika jame skambės ukrainiečių tautai, didvyriškai ginančiai savo šalies ir visos Europos laisvę. Šiandien mes esame čia todėl, kad tikime šviesos pergalę. Aš esu vardu Teodoras ir aš tikrai tu tikiu. O jūs? Šį vakarą pabandysiu kartu su puikiais Lietuvos ir Ukrainos muzikantais įkvėpti visus jūs tuo tikėjimu. Nes tikroji šviesa negali būti užgesinta. Todėl tegul šis vakaras tampa šviesos vakaru. Pradėkime.
Šio vakaro koncertą atidaryti ir susirinkusių svečių pasveikinti kviečiama jos magnificencija Lietuvos muzikos ir teatro akademijos rektorė Judita Žukienė. Jūsų ekscelencijos ambasadoriai, magnificencijos rektoriai, gerbiamas ministrė, garbus svečiai ir bičiuliai. Šį vakarą esame čia, nes visi žinome. Mes nenurimsim. Visi tikime. Tiesa nugalės. Grubiai pamynus patį žmogiškumą. Užpuolus taikę šalį, kasdieną žūsta žmonės, ginantis mūsų ir ginantis savo namus ir mūsų visų ateitį. Kviečiu už laisvę Ukrainoje žuvusius pagerbti tylos minutę. Ačiū. Iki šiol pribloškia faktas, kad 21 amžiuje Europos viduryje vyksta karas. Dar labiau nesuvokiama, kad tai realiai vyksta kaiminystėje jau 10 metų. Ir kartu, tarsi stebuklas atrodo tai, kaip ši narsi ukrainiečių tauta priešinasi ir kasdieną iškovoja dar vieną dieną laisvės. Tai neleidžia ir mums būti abejingais, suteikia viltį ir drąsos. Ačiū visiems šį vakarą dalyvaujantiems. Atėjusiems ir esantiems kartu. Žvelgdami vieni į kitus, mes tampame stipresniais. Mes neužmiršome. Mes nesusitaikėme su agresija. Mes nenutilsime. Menas išlaisvina. Mintį. Šypsena. Ar ašarą. Ir kalba tiesiai į širdį, skambiu garsu, laisvu žodžiu, drąsiu judesiu ar susimastyti skatinančiu vaizdu. Mes nenurimsim. Slava Ukrainai! Vakaro koncertinę programą pradės ukrainiečių kompozitoriaus Miroslavos Korik kūrinys pavadinimu Melodija. Atlieka Rūta Lipinaitytė smuikas ir Indrė Baikštytė fortepijonas.
Sykį išeinu į kiemą, o ten krepšinio aikštėje du man iki tol nematyti berniukai futbolo kamuolį į krepšį mėto. Sakau, ne tokių kamuolių krepšinis žaidžiamas, o jie tik žiūri į mane ir nieko neatsako. Matau, kad nesupranta, ne vietiniai. Na, teko man jos pamokyti krepšinio ir šiaip daug visko. O žiemą, kai šalčiai atėjo, jie mane ledo ritulį išmokė žaisti. Ir dar visokių žodžių savo kalbą pamokė. Diakujo, razom, peremoha. Smagu vieniems iš kitų pasimokyti. Įdomu, ką nors išradinėti ir konstruoti. Įdomių dalykų kartais išeina. Skambės improvizacija Mikalojaus Konstantino Čiurlionio ir ukrainietiškų melodijų temomis. Atlieka Petras Vyšniauskas, saksofonas, ir Aleksandra Žvirblytė, fortepijonas.
Pasiklausykime dviejų Lėsios Dičko romansų iš ciklo nuotaikos. Buvo rami ir tamsi naktis ir valtelėje. Romansai sukurti pagal Lėsios Ukrainkos eiles. Atlieka Larysa Loboda, sopranas Ukraina, akompanuoja Raminta Gocentinė, Lietuva. Чого дала не вину в розроду, чим було
Senelis man dažnai pasakodavo istorijas apie partizanus ir jų kovą už mūsų šalies laisvę. Tos istorijos buvo labai įdomios ir ryškios, bet man jos skambėjo tarsi kokios legendos iš gilios praeities. Niekada negalėjau pagalvoti, kad didvyrių pasiaukojimo prireiks ir vėl. Ir niekada nors tolimoje ateityje, bet man dar net nespėjo sužaukti. Toliau skambės Broniaus Kutavičiaus koncertas Disputas su nepažįstamuoju, dviems fortepijonams ir fonogramai, antroji ir trečioji dalys. Atlieka fortepijonų duetas Zbignevas Ibelhauptas ir Rūta Rikterė.
Pernai pirmą kartą važiavau į vaikų vasaros stovyklą. Buvo labai smagu. Gyvenom rastinėse namukose, žygiavom į miškus, daug žaidėm, maudėmės, vakarai sėdėdavome prie laužo. Susiradau ten labai daug naujų draugų. Bet vieną vakarą prieš miegą aptikau savo kuprinėje mamos įdėtas šiltas megztas kojines. Ir netikėtai pajutau, kad aš labai labai pasilgau savo šeimos ir namų. Tikriausiai tai buvo pirmas kartas, kai taip stipriai jų pasilgau. Girdėjau, kad kai jau suaugi ir tau tenka išvykti gyventi kitur, pirmųjų namų ilgesys niekada, niekada nepraeina. Pasiklausykime Viktoro Rėkalo trijų miniatiūrų iš siuitos Septynios paprastos aušros. Atlieka kūrinio autorius Viktor Rėkalo, violončelė, Ukraina.
Pamenu, kai mokykloje atsirado choras ir man teko prie jo prisijungti. Negaliu pasakyti, kad mane sužavėjo šis sumanimas. Tačiau vos tik išgirdau, kaip harmoningai susilėjo choristų balsai į vieną visumą, ėmiau svaigti nuo to skambesio. O tuomet prisijungau dainuoti ir aš. Niekada nedainavusiems chore, sunku paaiškinti tą vienybės jausmą, malonumą ištirpti bendrame garse. Tikriausiai būtent šis jausmas aplanko ir tuos, kurie stoja vieningai ginti savo namų, šeimos ir žemės. Skambės Valentino Silvestrovo kūrinys Malda Ukrainai. Atlieka Lietuvos muzikos ir teatro akademijos kamerinis choras, meno vadovas ir dirigentas Gintautas Venislovas ir Viktor Rekalo, violončelė, Ukraina. Thank you.
Pasiklausykime Lino Rimšos Misa Lituana Agnus Dei. Atlieka Lietuvos muzikos ir teatro akademijos kamerinis choras. Diriguoja Gintautas Venislovas. Thank you.
Šio vakaro koncertas netrukus baigsis. Tačiau yra dalykų, kurie nesibaigia niekada. Mūsų prosenelis sakydavo, kad tokie dalykai net ne yra, o esti. Bloga ar gera nuotaika yra, lietus ar sniegas yra, netgi karai ir polimai yra. Tačiau tai visa tai būtinai baigėsi. O štai meilė, šviesa, tikėjimas ir laisvė esti. Ir to iš mūsų netims joks priešas. Tegul esti ir mūsų tautų bei kultūrų draugystė. Su Ukraina iki pergalės. Dėkuju, razom do peremohi. Koncertą užbaigs Gintauto Venislovo kūrinio Ukrainai premjera. Atlieka Lietuvos muzikos ir teatro akademijos kamerinis choras, meno vadovas ir dirigentas Gintautas Venislovas, solistai Indrė Baikštytė, fortepijonas, Viktor Rekalo, violončelė, Ukraina. Diriguoja Gintautas Venislovas.
Ačiū, kad buvote draugė.